mintys tik tai blogos ir pačios blogiausios. Nes yra, tai yra nepateisinama, tai yra profesionalus sportas, tai yra mūsų darbas. Ir tu turi kiekvieną vakarą atėjęs jį padaryti gerai, kaip tu sugebi. Kaip paskutinė irgi gynybai. Atrodo viską, kas kur padeda ir taip toliau, paimam, einam taip specialiai, einam priešingai prieš mūsų taisyklį. Aš nesuprantu. Šiandien mes parodėm nepagarbą savo darbą. Tu turi tris komandinės pražangas ir varžovai rengia paskutinę ataką ir tau reikia padaryti pražangą vieną, taip, ir kad jis lau nežaistų, mes sugebam leisti 2+1 jam įmesti. Tai čia jau čia ne taktika, čia ne kažkas tai yra. Čia yra individualus tavo užsakym, pasakymas. Man sunku suvokti, tikrai. Sunku suvokti. Buvo šiandien tiek situacijų prieš mūsų visas taisyklės, ką mes žaidžiam. Žaidėm prieš 2 dienas rungtynę, sužaidėm, galima sakyti, beveik idealiai gynybai. Dabar atvažiavam čia, prieš savo taisyklę sugebam sužaidžiam. Nu, man yra sunkiai suvokama. Tai aš nežinau, čia yra didžiausias man kol kas šitą sezoną yra. Didžiausias klaustukas, didžiausias, negaliu to atsakymu. Ar tai buvo prasčiausio sezono rungtynės? Turbūt vienas iš.